visi, čia Videoman Karlas. Šiandien žaidžiu Minecraft, taigi jau po naujų metų. Grįžtam visi. Well, my shit is over. Ak, tai gerai, atsakyti, nuo šiandien vėl tęsiu, ką dariau aną kartą. Aną kartą aš kažką dariau. Akim, kuori. Šitie kėtų savo mėšlą susirūsiuoti. Deimantų nebeturime. Visą mėšlą įsimečiau. Varom pasisėmės nebūnus. Ha ha, žiūrėkit, ten gali manęs užpulti. Lopak, neįtelpa, neįtelpa. Nu, jis per didelis. Так, тесим нормальный поезд. Žodžiu, vendar mano paieškas tarkuotų, kad įdėsiu. Perėsiu į pirmą. Žodžiu, zombi gydymo. Gerai, jis yra kaudas. Ok. Žiūrim. Štai šūdai valgome. Ok. Fan, tak kažkodė reikėtų atsidumti. Na, gauna mažiau sėkų. Na, man tik sėkų, tik atsidumu. Kažkodų salų. Reikia kažkodų oranžinio valgomą šūdą. Modifikai ambergį. Ok. Ai, pabūtų man gerai. Arba material. Ką iš jo? Galima įrankius gamintis iš to mėšlo. Arba armorus. Geras. What the fuck? Okay, fuck this shit. Naudosim iki paprastą maistą. Maistą skiriamai donos pasidaryti. Man dabar truputuką blogai su maistu. Šiūrėm. Visų pasidarysiu vieną donos. Tai duona, mes turim auksą. Tai auksą neturi. Ok. Taigi, manau, per
klasę pradėsim nuo materialsų, kuriuos galime gauti. Taigi, po to, kai grįšiu į keivą. Laiką nebereikia rinkti ir medžiot. Jesus, tai buvo blogiausias kalnas. Prieimimas. Ok, yra skeletas. Paprastas? Taip. Skeleton warrior. Ok. Jie man labiau patinka, jie. Ne tik, kad durnai šaudo. Bet... Taip, jie to... Pildžios. Ginklas. Ai, tu aš. Rocket Creeper. Ok, jis dėl. Jie dabar tai kaip profas varo. Labai reikia, jie tai žemba. Jie tą auksą čia tikriausiai nikus. Aukso, tai bus gerai. Šiaip čia nežinau, kiek man aukso reikia. Aukso blokas. Su nesugavys. Manai paprasto auksinio. O, galėtų aukso reikia. Aš čia šiuo to padarau, nesuprantu. Dobrze, że dał. Wiemy tam. Już to lepiej, że ktoś nas nie dostał. Tak, tylko tu po samemu nie jest co. Galėčiau rasti tokią aukštą įsimą. Neįsiks leistis dar gilin. Tak.
koma kalauksiu. Žinau, ką padarysiu. Atsilava bus žymiai paprasčiau tvarkytis. Can walk on lava. Oh yeah. Look at fucking me, I'm on lava. OP. Kėdau, šešis ledų trūksta. Iškėdėčiau kampojus, atsiplaukėčiau. Shit, metalas turi pakankai. Šitą mišalą. Bet užpisi tokios lūgos. Čia tikras nebuvo pritaikyta žmonių laičiant ant galvos. Na, žiūrėkim čia aukso. Žinys. Vėl jau žinys. Nu, tokio bus negrojama šakinėti. Kur čia? Žodė, sikas. Gal ne čia. Ne, tikriausiai, kad ne čia. Gal čia? Ne, gal kur aš jau bet. Tvariau, bet toliau. Panašu, kad kur čia. Ok. Visi keisti. Šitą žmogalį. Lauk. Aš visų nebuvo peržiūrėjęs. Teleport, no full damage. Diamond on your own. On the back. Good. Awake the strength inside, shadows come to life. We are the end.
awake the strength inside. Shadows come to life. Taigi 20 dėjimų, man to gana blogai. Taigi čia buvo video Karlas.